Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Po to, kai Navalno paraginti rusai savaitgalį protestavo šalies miestų gatvėse, Lietuvoje Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga ėmėsi raginti valdančiuosius kitaip, mažiau griežtai valdyti pandemiją. Savo dilemas vis dar sprendžia ir Lietuvos socialdemokratų partija. Apie šias ir kitas aktualijas kalbamės su apžvalgininku Rimvydu Valatka. Rimvydai, gerą dieną. Labą dieną. Pradėkim nuo Rusijos. Kaip vertinat savaitgalio protestų mastą ir reikšmę? Dvejopas jausmas. Iš vienos pusės skaičiai, žinant Rusijos gyventojų skaičių, yra nedideli. Bet taip pat žinome, kad Rusijoje pastaruoju metu jokių protestų prieš valdžią, išskyrus Chabarovską, nebuvo. Tai vadinasi, Navalnui pavyko savo filmu apie neskoningą, bet be galo brangiai kainavusius rūmus Gelendžike statybą pavyko Rusiją išjudinti. Trečias dalykas, man atrodo, be galo svarbus faktorius Rusijai, tai valdžios baime. Kokios jėgos buvo mestos tiem procesam, na, neutralizuoti, o tiesiog sudaužyti, sumušti, įgazdinti žmonės. Na ir Rusija dažnai būna taip, kad valdžios kvailybės dažniausiai iššaukia minios dar didesnį reakciją. Taip beje buvo ir 1905 metais, ir 1917 metais. Tai galima dar vieną mintį pridėti prie to, kad galima svarstyti, kodėl Navalnas grįžo dabar. Rusijos dūmos rinkimai yra rudenį. Logiška buvo grįžti 2-3 mėnesiai iki dūmos rinkimų, kai prasideda rinkimų kampanija. Bet gali būti, jog lėmė ir tai, kad buvo sukurtas šitas turbūt, na, kiečiausias iš visų tyriamosios Navalno žurnalistikos filmų apie Gelendžiko Putino rūmus ir tas turėjo būti suderinta. Tai klausimas yra, ar Navalnui pavyks išlaikyti Rusijos revoliucinės nuotaikas iki pat dūmos rinkimų, ar nepavyks. Tai turbūt tas klausimas domina ne tik Rusiją, Rusijos įvykių stebėtojus, bet apskritai visą pasaulį. Grįžtant prie OMONO reakcijos į tuos protestus ir režimo reakcijos, turbūt galime sakyti, į tuos protestus, ar bent kiek pačiam režimui tokia agresyvi reakcija į protestuotojus yra naudinga? Šiuo atveju, kai kalbame apie senstančius ar nusenusius autoritarinius vadus, tai reikia suprasti, kad aplink tuos vadus yra keletas žiedų generolų, slaptosios policijos, vagių, oligarchų, na ir tų pačių atmesti negalima omonininkų, Rusijos gvardijos žemutinių karininkų sluoksnių, kurie iš principo prie šito režimo yra neblogai įsitaisę ir jie iš esmės gina ne tiek tą, kuris sėdi bunkeryje, Putiną, bet gina iš savo tam tikras privilegijas. Tai šiuo atveju negalima sakyti, kad visus sprendimus priiminėja tik vienas žmogus. Kai susiduria gatvėje neišimti taikų demonstracijų pasiųsta policija ir taikus demonstrantai, tai sprendimų yra tūkstančiai ir kiekvienas priiminėja savo sprendimą. Ar tai naudinga ar nenaudinga, tai žiūrint iš demokratų pozicijos, tai be abejo, kad tai yra nenaudinga, nes anksčiau ar vėliau tokie dalykai blogai baigėsi, bet na, režimas paprastai sprendžia ne būties, o buities problemas ir iš principo yra svarbu prasilaikyti
Putinui prasilaikyti iki mirties. Tai toks turbūt uždavinys yra. Iš esmės galbūt sukuriamas šiek tiek ir efektas, kai permainos vis tiek nevyksta, bet gali fiziškai ir asmeniškai nukentėti, jeigu burnosi prieš valdžią kokioj nors gatvėj. Na, laisvė. Dar niekam nėra pavykę iškovoti laisvės ir demokratijos, sėdint ant sofos prie televizoriaus. Tai klausimas yra tik tai toks, kada susidaro visuomenėje, valstybėje kritinė masė, kuri nebegali sėdėti ant sofos ir prie televizoriaus. Be abejo, kad niekada į gatves neišeis dauguma, niekada prieš režimą, kuris ginkluotas iki dantų ir luošina žmonės, nuodija žmonės, šaudo žmonės, kurie yra nepatenkinti, niekada neišeis dauguma žmonių, išeis mažuma, kuri, na, savo gyvybę, savo sveikatą kelia į antrą planą palyginti su, tarkim, su meilė tėviniai, su meilė savo vaikams ir galvojimu, kaip tie vaikai ir anūkai turės gyventi šitokioj vagių valstybėje. Tai visada yra tas fizikos kritinės masės dėsnis, ar jis susidarys ar nesusidarys. Na, Rusijoje kol kas tokios kritinės masės dar nėra, bet tai, kad Navalno filmą peržiūrėjo jau turbūt arti 90 milijonų peržiūrų yra, vadinasi, jeigu imti net ir pridėti visus rusiškai mokančius žmonės, tai vis dėlto jau yra labai didelė masė ir nemanau, kad kuriam nors rusui, net kokių jis pažiūrų bebūtų, ar jis būtų putinistas ar antiputinistas, nemanau, kad jam patinka rūmai už milijardą vienam žmogui. Šie protestai yra labiau prieš valdžią ar už Navalną jūsų akimis? Sunku pasakyt, nebuvus Rusijoje, nepasikalbėjus su Chabarovsko ir Maskvos, Peterburgo ir kitų miestų žmonėmis, bet aš manyčiau, kad pagrindinis veiksmas yra prieš Putiną. Na, vis dėlto Putinas jau valdo dvejais metais ilgiau negu Leonidas Brežnevas valdė Rusiją. Putinas artėja prie Stalino valdymo metų ir natūralu, kad per tą laiką užaugo, išnyko viena karta, užaugo kita karta ir yra žmonių, kurie gimė ir tebe gyvena prie Putino ir dar nežinia, kiek jiems reikės gyventi. Aš manau, kad tai vis dėlto yra labiau antiputiniška, antiautoritarinė demonstracija, negu už Navalną. Navalnas tiesiog jaučia visuomenės tam tikros dalies nuotaikas ir bando pasinaudoti ir netgi padėti tai visuomeniai susivokti savo atiriamaisiais darbais apie Dimoną, apie Putiną ir jų dvarus. Navalną dabar siūloma įkalinti daugiau nei 13 metų. Kaip jūs matote, įsivaizduojat Navalno figūros reikšmę tolesnėme Rusijos politinėme gyvenime? Politika visada yra loterija, net ir demokratinė politika yra loterija. Tarkim, koks Elas Goras galėjo tapti Amerikos prezidentu, jis surinko daugiau balsų, kaip ir Trumpas, bet jam pritrūko kelių rinkikų keliose valstijose. Ir šiandien apie Elą Gorą niekas nežino. Michailas Chodorkovskis irgi sąmoningai ėjo į kalėjimą, galvodamas, kad jis gali išjudinti Rusiją, parodydamas, koks neteisingas yra Putino režimas, bet galiausiai baigėsi viskas tuo, kad Chodorkovskis atsidėjo galybę metų kalėjime ir galiausiai turėjo emigruoti iš Rusijos. Navalnui irgi yra tokios pat galimybės, tarkim, gali būti, kad jo laukia Michailo Chodorkovskio likimas, ilgi metai kalėjimo, paskui režimui reikės statyti kokį Nord Stream 3 ar 4,
ir tada Navalnas galbūt bus išleistas arba apkeistas su kom nors į užsienį. Bet visai galimas daiktas, kad Navalnas kaip tik yra tas, kuris atsirado reikiamų laikų reikiamai vietoje. Šiandien niekas to negali pasakyti, bet kad Navalnui gresia kalėjimas ir kad į laisvę jis artimiausių metų gali neišeiti, tai turbūt yra faktas, su kuriuo sunku ginčytis būtų. Būnant nelaisvėje, kiek apsunksta Navalno užduotis, ar tai kaip tik yra priemonė? Nelaisvė niekam neišeina į gerą. Sėdintis kalėjime žmogus, o juolab tokioje šalyje kaip Rusijoje, kur na, gale arba visi tavim tiki ir eina paskui tave tiek, kiek tu esi stiprus. Sėdėdamas kalėjime vargu, ar tu esi stiprus, ar gali tą galybę demonstruoti. Bet yra ir kiti faktai. Putinas jau valdo 21 metus, pridėjus premjerystę, bus ir 22 metai greitai. Putinas yra visiems įkyrėjęs, nusibodęs, oligarchai irgi supranta, kad su Putinu toli važiuoti nevažiuosi, nes oligarchams skirtingai negu Putinui ir generolams rūpi verslų perdavimas, jų gyvavimas ir po putininiai eroje, tai iš esmės turbūt reiktų galvoti apie tai, kad čia jau ne nuo Navalno viskas priklauso. Kortos priklausys iš principo, kaip ir visada priklauso tokiuose dalykuose Rusijos gatvei, Rusijos miniai, arba Rusijos buntui, sukilimui, ar jis įvyks, ar neįvyks. Jeigu sukilimas įvyks, Navalnas bus ant balto žirgo. Jeigu sukilimo nebus, tai Rusijos kankinių istorijos knygoje tiesiog atsiras dar viena pavardė. Pereikim prie Lietuvos. Lietuvoje Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga, aiškėjant, kad pandemijos kreivė keičiasi į gerą, pasiūlė, pakritikavo visų pirma, aišku, dabartinę valdžią ir pasiūlė imtis ribojimų sušvelninimo. Kaip jūs vertinat tokį politinį ėjimą? Ramūno Karbauskio visų pirma, aišku, ir Aurelijaus Verygos, kurie buvo pagrindiniai spaudos konferencijos herojai. Jeigu trumpai, tai ir vienas, ir kitas praleido šį kartą progą patylėti. Ypač progą patylėti, šiaip abu praleido progą patylėti. Karbauskis dėl to, kad jis apgavo savo rinkėjus, jisai ėjo į Seimą, kandidatavo į Seimą, žmonės reitingavo, balsavo už jį, o jis parodė špygą, nepatiko, kažkas išėjo. Na, o Veryga man primena žmogų, kuris prisvilino košę, padegė virtuvę, po to kažkaip tai iš tos virtuvės pabėgo, kai atvažiavo gaisrininkai su savo laistytuvais, prilaistė virtuvę gesindami ir taip toliau, tada Veryga išlenda iš kažkur iš krūmų ir sako, vyrai, jūs čia pridarėt betvarkės, reikia daryti taip ir taip. Tai pirmiausia, valstiečiai nieko naujo nepasiūlė, tik pasiūlė daryti, naikinti tai, ką jie patys įvedinėjo ir ką darė, o tie siūlymai šiaip šiandien yra niekiniai, todėl kad patys valstiečiai ir sukūrė tą gaisrą antrąją pandemijos bangą, jos visiškai nevaldydami dėl merkantilinių sumetimų, dėl rinkimų, tai aš sakyčiau, kad šiuo atveju, na, mano galva būtų geriau buvę, kaip ten prezidentas, dviem ministram, Karobliui ir Linkevičiui, kurie šiaip jau nieko neprisvilino per tuos 4 metus, liepia atvėsti, tai turbūt labiau šitas pasiūlymas tiktų Verygą. Jam reikėtų truputį atvėsti ir kritiškiau įvertinti tai, ką jis pats pridarė per šitą laiką nuo kovo 16-osios iki pat gruodžio
2011, kai būtent šita vyriausybė ir šitas ministras valdė pandemiją. Galbūt komunikacinių požiūrių tai savotiškai politiškai genialus Seimas, užsiimant pirmumo teisę šioje vietoje, kai taip ar taip privojimai turbūt švelnės, pirmiems pasakant, kad reikėtų taip daryti. Visokių atvejų būna, bet turbūt šiuo atveju jūs klausiat apie sumą, sumarum kokia yra. Tai nemanau, kad Lietuvos žmonių atmintis yra tokia trumpa, kad jie jau būtų pamiršę, ką pats Veryga išdarinėjo, kaip jis ten su karinė uniforma ir šauniku pasipuošęs priiminėjo testus, nepamiršo žmonės ir kiek už tuos greituosius testus buvo permokėta, 4,5 kartų, kiek permokėta už gydytojų mokymus, 20 su kažkiek ten kartų. Ir apskritai turbūt žodis atvesti vis dėlto nusveria šiuo atveju. Nemanau, kad populiarumas dėl to valstiečių padidėtų, nes šiuo atveju tikrai konservatoriai ir liberalai būtų savižudžiai, jeigu jie kartotų Verygos ir Skvernelio klaidą, kad dar neužgesų žydiniams, vėl viską atlaisvintų, man atrodo, ne tie žmonės, kuriems nepatinka karantino apribojimai, griežti apribojimai, ir tie tą supranta. Galų gale, kam jie gali patikti, jie visiems nepatinka, bet tai nereiškia, kad dėl to turi patikti Karbauskis su Veryga. Kad jau mes apie Lietuvos politikos spektro kairėje pusę, tai pasikalbėkime apie Lietuvos socialdemokratų partiją ir galimą jos likimą. Gediminas Kirkilas mato visų pirmą perspektyvą, jeigu Juozas Olekas taps Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininku, susijungti šiai partijai su jau Gedimino Kirkilo, Lietuvos socialdemokratų ir darbo partija ir gal net su valstiečiais. Tai pradėkim nuo pirmų dviejų dedamųjų dalių, tai yra LSDP ir LSDDP. Ar matot perspektyvą šiom partijom vėl tapti viena? Tai jeigu neklystu, čia yra tik tai LSDDP lyderio Gedimino Kirkilo, kaip čia pasakyt, digerio pasakaitės, ar ne? Nes jei neklystu, Olekas vos tik pareiškęs, kad jis apsima kandidatuoti partijos pirmininkus, sakė, kad apie jokį susijungimą tarp Lietuvos socialdemokratų partijos ir Kirkilo partijos negali būti ir kalbos, bet jis yra už tai, kad tos atskilusios partijos veikėjai būtų priimti vėl į Lietuvos socialdemokratų partiją. Taip kad Kirkilas nepraleido progos pakalbėti, kita vertus, o ką daugiau daryti, esant politiniai pensijai. Kam šitoje vietoje kalbėti, vat kaip tik norėjau paklausti, jeigu, tarkime, Oleko išrinkimas atrodytų palankus scenarijus pačiam Gediminui Kirkilui, galima būtų juk po to pasikalbėti jau apie jungimąsi. Na, visada yra kaip, kai žmogų kas nors ko nors paklausia, žmogus pasako tai, ką jis galvoja, kartais politikas turėtų nesakyti tai, ką jis galvoja, bet kai esi atsipalaidavęs ir jau keli mėnesiai nebesiseime, vis tiek kyla turbūt toks noras, natūralus žmogiškas noras, kalbėti tai, ką galvoji arba ko tu norėtum. Tai šiuo atveju turbūt Kirkilas išsakė savo pageidavimus, na, bet gyvenimas eina kitais bėgiais važiuoja ir nei Olekui, nei Lietuvos socialdemokratų partijai nėra jokios naudos susijungti bent jau su Kirkilo partija, todėl kad realiai ta partija ar šiaip ar taip yra komoje, yra mirusi ir iš susijungimo tu nieko negausi. Tu negausi, jie ten gavo kelis procentus balsų, bet tie balsai ir taip per 4 metus atiteks socialdemokratams. Kad socialdemokratai taptų vėl kokia nors įtakingesnė Lietuvos politinė jėga, dabar yra visiškai neįtakinga,
jiems reikia žiūrėti nei kirkilus, nei bernatonius, nei bebrus. Jiems reikia peržiūrėti savo politiką, jiems reikia peržiūrėti savo požiūrį į marksizmą, nes iki šiol šita partija labai jau marksistiškai daug kur žiūrėjo ir tebežiūri reikalus iš tokio proletariato pozicijų, kai klasikinio proletariato Europos Sąjungos šalyse nebėra, o jeigu jis yra, tai jis yra nykstantis. Iš esmės partija turėtų žiūrėti į profesionalus, į individualiai dirbančius žmonės, į mokslininkus, mokytojus, profesorius ir taip toliau. Na, bet tai jau bus po to, kai bus nauji vadovai, nežinia, ar jie sugebės pajudinti tą reikalą ar ne. Bet bent jau turbūt dabartinė partija supranta, kad nei Kirkilas yra kryptis, nei Paluckas yra kryptis. Ir pabaigai labai trumpai ten paminėti ir Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungą, ar galėtų jį nuvažiuoti tais pačiais bėgiais kartu kažkaip? Na, valstiečių padėtis šiuo metu yra geresnė, jie yra kairės, nebūdami tipiška kairės partija, yra vis dėlto kairės spektro viršūnėje, jie yra didžiausia opozicinė jėga. Kaip tokių partijų istorija paprastai nebūna labai ilga, bet tiek politikoje, tiek ekonomikoje, tiek šiaip gyvenime niekas nedaro perversmo, kol nėra būtino reikalo. Tai šiuo metu valstiečiams yra gerai taip, kaip jie turi, nes jie turi viltį, kad po 4 metų jiems bus geriau. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena. Pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės su į teismą dėl valstybės veiksmų jo atžvilgiu nusprendusiu kreiptis Andriumi Romanovskiu, Lietuvos verslo konfederacijos prezidentu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsiame laidą Nauja diena. Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas Andrius Romanovskis kreipėsi į teismą su ieškiniu prisiteisti daugiau nei 200 tūkstančių eurų dėl neteisėtų teisėsaugos pareigūnų veiksmų. Apie tai kalbamės su pačiu Andriumi Romanovskiu. Pone Romanovski, gerą dieną. Sveiki gyvi. Kodėl nusprendėt kreiptis su tokiu ieškiniu į teismą? Pradėkime nuo to. Na, mes žinome, kad mes kaip kiekvienas pilietis turim tam tikras pareigas prieš valstybę. Tai yra pareigas laikytis įstatymų ir pareiga ginti ją, bet tuo pačiu ir valstybė turi tam tikras pareigas prieš mus. Ir aš manau, kad tada, kada yra padaroma klaida, valstybės vardu padaroma klaida, ta klaida turi būti ištaisyta ir žala ir skola turi būti sumokėta. Ir šiuo atveju tai yra svarbu ne vien kaip man, kaip pačiam, kaip asmeniu, bet tai svarbu, kad ir kiekvienas pilietis žinotų, kad jeigu valstybė suklysta, jinai turi už tai atlyginti, sumokėti tą skolą. Kokias klaidas valstybės jūs įvardyjate ieškinyje, kokios jos apskritai yra jūsų akimis šioje istorijoje? Na, aš tikriausiai sakyčiau, kad gal ne valstybės, o atskirų pareigūnų, kurie veikia valstybės vardu, klaidos, tai yra tiek kalbant apie mano neteisėtą įkalinimą, tiek apskritai neteisėtus veiksmus mano atžvilgių, ar tai viešinant mano reputaciją, teršiant, ar tai yra, nes jūs žinote, kad aš buvau apvadintas kyšininku, viešai 5 metus teko pereiti visas instancijas teismų nuo pirmosios iki aukščiausio teismo. Ir visi šitie dalykai, aišku, jie nemaža dalim atsiliepia mano reputacijai, bet to pačiu ypatingai, kas skaudžiausia, tai yra mano šeimos nariams, tai yra ir jų sveikatai, ypatingai tėvų, mano artimų žmonių.
padaryta žala teigiama ir ieškinyje, kaip suprantu, kad yra ir pajamoms, ir reputacijai, ir išlaidų buvo patirta papildomų dėl tų teismo procesų. Ar įmanoma įvertinti, ar bandėt vertinti labai tiksliai, ir ar toji suma čia yra galutinė, kaip nors piniginė išraiška, tarkime, visus šios nuostolius? Na, kiekvienas žmogus pasakys, kad kada tu esi įkalintas, tai tai vertinti kažkaip tai tą žalą finansiškai yra labai sudėtinga ir tikriausiai tokie procesai jie visam gyvenimui palieka, nežinau, atspaudą ar tai sveikatoje, arba savijautoje psichologinėje, arba net viešoje reputacijoje, bet visi tie skaičiavimai buvo pagristi faktiniam išlaidom ir taipogi teismų praktika. Tai yra pakankamai minimalų skaičiavimai ir nėra jie kažkaip tai iš piršto laužti. Jūsų profesinėje veikloje kokius konkrečius padarinius turėjote? Nes na, buvot kaltinamas praktiškai dėl to, ką dirbat. Tai jūs suprantate, kad tai kiekvienoje veikloje reputacija tai yra svarbiausias dalykas be bejonės. Tai yra, kada tavo reputacija yra sudavomas toks smūgis, kada tu negali vykdyti tam tikrų veiklų, nes formaliai dėl teisėsaugos priimtų sprendimų mano tam tikros veiklos buvo apribotos, tai aišku, tai viską, tai išeina, tam tikros pasiekmes iš to išeina, ir tiek ir finansinės, tiek ir moralinės. Bet vėlgi, aš kalbu apie bendrą principą, kad jeigu yra padaryta klaida, yra akivaizdu, kad visos teismų instancijos pripažino, kad mano atžvilgiu buvo mano teisės pažeistos, kad mano veikloje nebuvo jokio nusikaltimo ir iš viso nebuvo net pagrindo pradėti prieš mane jokius ikiteisminius tyrimus, tai paprasčiausiai turi būti ištaisyta. Buvo ilgas procesas ir tiesą sakant, jūs išteisino visų instancijų teismai. Ar jūs turit savo paaiškinimą, kodėl dėl kokių priežasčių apskritai vyko viskas, kas vyko? Na, šitą istoriją turi tiek politinį elementą, tiek ir tam tikrą tokį tikriausiai principinį elementą, kada buvo daromas tiek spaudimas man kaip asmeniui, kad gauti tam tikrų rezultatų, tai pirmiausia, aišku, prisipažinimo ir panašių dalykų. Tai man sunkiai paaiškinti, kokia motyvacija gali sąlygoti vieno ar kito pareigūno veiksmus, bet čia tikriausiai jau valstybės klausimas įsiaiškinti su savo pareigūnais. Aš pacituosiu, jūs esate sakęs, kad iki šiol taip ir nesulaukite jokio atsiprašymo ar apgailestavimo ir toliau jaučiate norą, bet kokiomis priemonėmis jūs palaužti ir nuteisti. Iki šiol jūs matot tokių ženklų? Aš žinote, aš tai jokauju, aš kiekvienas žmogus, kuris yra sekamas ar kurio yra klausomas, galiausiai, kada tai yra sustabdoma jo atžvilgiu, institucijos atsiunčia tokį raštą ir savo, kad jūsų atžvilgiu buvo vykdoma operatyvinė veikla ir jinai dabar yra sustabdyta, nutraukta. Tai aš jums pasakysiu, kad aš per tą laikotarpį, per 9 metus taip ir negavau atsakymo iš institucijų, kad jos nebetaiko mano atžvilgiu kažkokio tai operatyvinių veiksmų. Tai aš visą laiką prezimuoju, kad tai vyksta ir toliau. Kaip argumentavo, kad jums nepateikė institucijos tokios informacijos? Ar iš vis na, tai buvo kažkoks ignoravimo santykis? Ne, tai aš neklausiu, kodėl taip yra ir aš iš tikrųjų neturiu noro kasdien aiškintis ir, kaip čia pasakyti, kontaktuoti su institucijom, kurios tai užsiema, aš konstatuoju jums labiau faktą. Kalbant apskritai apie, na, sakykime, precedentą, kurį sukūrė jūsų teisminiai procesai ir ta diskusija, kuri Lietuvoje vis dar gyva, kas yra lobizmas, kuris yra legalus, kas jau yra prekyba poveikiu, ar praėjus visus šitos procesus savo, sakykime, taip netgi na, pavyzdžių sudalyvavus juose, ar šiandien jūs galvojat Lietuvoje yra aišku, kas galima lobistiniai veikloje ir ko negalima? Na, aš jums pacituosiu atsiliepimą, kuris buvo nusiustas teismui vienos institucijos, kur buvo pasakyta, kad lobizmas visą laiką buvo ant ribos tarp teisėto ir neteisėto veikimo arba netgi korupcinės veiklos papirkimo. Tai mes matome, kad dar iki šiol institucijos neturi aiškaus suvokimo ir, kaip čia,
pripažinimo, kad lobizmas tai yra visiškai teisėta ir visuomenė netgi naudinga ir labai svarbi veikla, nes tai politikai gauna skirtingą informaciją iš skirtingų interesų grupių, žmonių, piliečių ir gali geriau priimti sprendimus. Nes mes suprantame, kad gyvename kažkada tai prieš 30 metų šalyje, kurioje niekas neturėjo teisės pasakyti politikam, ką jie galvoja, arba pateikti argumentus ir tada jie priimdavo patys sprendimus, kurie yra būdingi tik tai totalitariniam arba autoritariniam valstybėm. Bet tikriausiai, nežinau, tas suvokimas tikriausiai turi ateiti su laiku ir net ir mano byla rodo, kad tai tam tikri neteisės aktai buvo vėliau keičiami, atsižvelgiant į tuos neteisėtus veiksmus, ypatingai dėl sulaikymo, dėl suėmimo ir jau ir, pavyzdžiui, netgi, man atrodo, paskutinės vyriausybės kadencijos pabaigoje išėjo nauji pasiūlymai baudžiamojo proceso kodekso, kurie dar sugriežtino galimą neteisėtą žmonių sulaikymą. Ar tai yra Lietuvos reiškinys, žvelgiant iš jūsų patirties ir jūsų vertinimų, ar tai yra platesnės Europos dalies reiškinys rytų Europos, tarkim, nežinau? Čia yra civilizuotų šalių praktika ir yra šalių, kurios yra necivilizuotos ir yra šalių, kurios yra tranzite iš vienos sistemos į kitą. Tai mes vis dar turime tam tikrus rudimentus ir mes turėkime minį, kad šiaip valstybė ir man kaip piliečiui yra labai svarbu, kad teisėtvarkos institucijos būtų stiprios ir kad jos turėtų pasitikėjimą visuomenės, nes tikrai tokios institucijos gali kovoti su korupcija, su nusikaltimais. Ir yra svarbiausias, tikriausiai dalykas, kad piliečiai turi, ir aš kaip pilietis turiu pasitikėti ir tikėti tomis institucijomis, o jos neturi būti, kaip čia pasakyti, genamos piliečių baimės. Nes jeigu su tokiom institucijom piliečiai nebendradarbiauja, jeigu jom nepasitiki, tai ir tom institucijom yra sunkiau veikti. Tai aš manau, kad tas mąstymo pokytis vyksta ir aš, kai kurias institucijomis pažiūrėkime, policija kaip yra transformavusi iš tos baudžiamosios institucijos į tą instituciją, kuri piliečiam padeda, talkina ir aš manau, kad visi turi tai pereiti. Baigiant, rezumuojant ir kalbant apie jūsų bylą dabar naująją šiek tiek, kur jau jūs pats esate ieškovas, anot Vilniaus apygardos teismo atstovės, teismas iš pradžių ketins išsiaiškinti, ar įmanoma ginčą išspręsti taikos sutartimi. Kokiomis sąlygomis įmanoma taikos sutartis, žvelgiant iš jūsų pusės, jeigu įmanoma? Na, taikos sutartis yra įmanoma ir mes sutinkame pasirinkti ir mediacijos principą, kada čia nėra ieškinys prieš valstybę, nors formaliai taip yra skamba. Tai yra ieškinys už kiekvieno piliečio teisę gauti teisingą atlyginimą už jam padarytą žalą. Ir dėl to su valstybe noriu ir su jos atstovais noriu taikiai kalbėtis ir įsispręsti tuos klausimus. Tai pagrindinis dalykas, tai aišku, įvertinimas tų aplinkybių ir susitarimas. Tarsime, abipusis noras arba pripažinimas, kad yra klaidos padarytos. Tai čia yra tikriausiai bazinis dalykas, ko aš tikiuosi. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena, tęsime visiškai netrukus. Karantiną Lietuvoje siūloma tęsti. Daugiau apie tai iš karto po trumpos pauzės. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena. Vyriausybei karantiną bus siūloma pratesti iki vasario 28 dienos. Atlaisvinimų scenarijai vis nauji bus pateikiami kas dvi savaitės ir jie remsis į jau seniai žinomą skaičių, susirgimų skaičių, kuris tenka 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų ir, aišku, teigiamų COVID-19 testų skaičių. Šiek tiek plačiau ir apie tai, kas mūsų galimai laukia vakcinavimo fronte ir apie optimistinį karantino pabaigos scenarijų. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys. Mes be abejo, kaip jau ir minėjau, vadovausimės mūsų ekspertų tarybos rekomendacijomis ir tarkim, kalbant apie tam tikrus atpalaidavimus ten, ar tai būtų prekyboje, ar paslaugų sektoriuje, tai tarkim, paslaugų sektoriuje mes matytumėme, kad tų atvejų turėtų būti jau mažiau kaip 150, galbūt tai galėtų būti kovo pradžia, jeigu pavyks, kaip sako, su tais skaičiais, tarkim,
prekybai leisti veikti parduotuvėm, turint atskirą įėjimą iš lauko, būtų galima mūsų nuomonę kalbėti apie tai, kai tų atvejų bus mažiau kaip 200 atvejų ir taip toliau ir panašiai. Taip kad dar detaliai planuojame visus tuos dalykus apgalvoti ir juos pateikti visuomenėje, apsitarę jau Veske pirmadienio posėdyje, nes kaip minėjau, na, šiandien, šią savaitę mes dar pagal ekspertų rekomendacijas negalime kažkokių tokių dalykų pasiūlyti. Dabar dėl vakcinacijos, tai taip, žinot, čia dalykas kaip ir tikrai nėra geros tos žinios. Šiandien išvažiavo vat, naujausiais duomenėmis į mūsų vakcinavimo centrus virš 33, nu, beveik 34 tūkstančiai vakcinų ir mes toliau tęsiam vakcinavimą tų prioritetinių grupių, kurios jau buvo numatytos, socialinės globos ir kitos grupės. Na, o tos žinios tai be abejo, jos AstraZeneca'os mes turim rezervavę iš viso beveik 1,9 milijono dozių ir be abejo nuo tiekimo grafikų tas labai priklauso bendras vakcinavimas. Manyčiau, čia yra kelios dedamosios svarbios. Tam, kad mes galėtume tai padaryti iki vasaros pabaigos, taip kaip buvo kalbama aukščiausių vadovų susitikime, ar tai tarkim patys užsibrėžtumėm dar ambicingesnį tikslą, tai tas vakcinų tiekimas ir jau būtent ne dešimtimis tūkstančių, o šimtais tūkstančių ir turint mintį, kad tarkim vien vasarį tada reikėtų kokio milijono vakcinų dozių, jis turėtų būti stabilus, nuoseklus ir prasidėti jau nuo vasario mėnesio ir turėtų vykti sistemingai kas savaitę. Kas savaitę tam, kad mūsų vakcinavimo centrai galėtų užtikrinti ne tik vakcinavimą, bet dar ir pačią logistiką ir dar užtikrinti tą reikalavimą, kurį būtent teikia gamintojas tam, kad jinai būtų efektyvi, reikia po tam tikro laiko turėti ir antrąjį skiepą. Tai mes kalbam ne tik apie vakcinavimą apskritai, bet ir dar būtent, kad reikia atlikti du skiepus. Tai be abejo, jeigu kas nors paklaustų Lietuvos, kodėl Lietuva 2020 metais nevakcinavo, tai matyt atsakymas būtų todėl, kad nebuvo vakcinų. Tai 2021, jeigu klausimas yra, kodėl nevakcinuojam iki vasaros, tai kol kas atsakymas yra tas pats. Vakcinų jau yra, bet jų kiekiai yra nepakankami. Mes žiūrime dabar kompleksiškai, galvojame ne tik apie patį vakcinavimą, bet ir po truputį paleidinėsim ir testavimą, ir jau tarkim, ir dar šią savaitę mes planuojam pradėti testuoti greitaisiais serologiniais antikūnų testais švietimo įstaigų darbuotojus, va, kurie būtent vykdo pagal iki mokyklinio, prieš mokyklinio, pradinio specialiai ugdymo programas. Taip pat planuojame pradėti ir iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo pedagogų prevencinį testavimą PGR tyrimais. Tai reiškia, žiūrime ne tik į vakcinavimą, bet žiūrim į apskritai testavimą kaip o tokį ir plečiam tą įrankių dėžę plačiau. Dabar, na, prognozės jos, aišku, nėra dėkingas dalykas, bet vis tiek galima pamėginti. Tai, kaip jau ir minėjau, mes tokie dabar, jeigu mums taip seksis toliau, kaip ir dabar, judame nuosekliai, tai tarkim, tie mažiau kaip 200 atvejų, jie galėtų būti antra vasario pusė. Ir ta logika, kurią planuojam pasiūlyti, ir būtų, kad mes nuolat kiekvieną savaitę matuojamės, o kas dvi savaitės, sakykim, vis galėtumėme teikti kažkokias, tai tarkim, priemonės su ta mintimi, kad galbūt, būt, tarkim, balandžio pirmą galėtų ir iš viso jau karantino nebebūti ir tarkim, galbūt gegužės pirmai galėtumėm jau turėti ir mažiau kaip 25 atvejų tą sergamumą, ne? Bet tikrai, vat, nu, sutarkim, kad tai yra tikrai tokia tik tai
prognozė prie visų sąlygų, kad mums seksis vakcinuoti, kad vakcinos į Lietuvą atvažiuos, mes planuojam testavimą pradėti, mes tikimės, kad ir toliau visuomenė taip gausiai palaikys priemonės ir laikysis tų susitarimų, kas dabar, mano nuomonė, tikrai irgi yra labai daug žmonių, kurie laikosi, tai reiškia, mes tada visi kartu galime tai pasiekti. Ekonomikos ir inovacijų ministerija taip pat pateikė savo karantino švelninimo siūlymus, siūlydama leisti veikti lauko kalnų slidinėjimo centrams, leisti veikti grožio paslaugoms, kirpimo ir manikiūro, kai yra vienas klientas ir vienas paslaugos teikėjas, užtikrinant nemažesnį kaip 10 kvadratinių metrų paslaugos teikimo vietos patalpų plotą, taip pat leisti veikti parduotuvėms, kurios turi tiesioginį įėjimą iš lauko arba atskirą įėjimą, kuriuo naudojasi tik tos parduotuvės klientai. Tokie yra ekonomikos ir inovacijų ministerijos siūlymai, kuriais pasidalino ministrė Aušrinė Armonaitė, o kad valdžios išsakomų pozicijų nebūtumėte girdėję per mažai šiandien. 16.30 per Lietuvos ryto televiziją laidoje Alfa. Ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Likite mūsų įsijungę.